Į klasę atėjo naujokas, po pamokų rengėsi eiti namo. Ačiū, aš taip blogai jaučiuosi. Ko jie iš manęs nori? Aš jiems padariau. Jie šaiposi iš manęs. Juokiasi per pamokas ir muša mane. Ir neduoda nusirašyti namų darbų. Man irgi tai buvo. Bet aš išmokau su tuo susitvarkyti. Kaip tau pavyko? Ne, pirmą galvojau, kad galėčiau viską išspręsti pats. Tačiau nieko nepavyko. Tada viskas pasikeitė, kai aš pasakiau savo tėčiui apie patyčias ir taip pat pasakiau mokytojui apie, kad mane skaudžia. Bet aš bijau kažkam tai pasakyti. Tėtis sakys, kad aš išteižėlis ir nemoku už save pastovėti. Ar pasakys, duok atgal, bet aš nenoriu muštis. Patikėk, suaugę tau gali padėti. O ir aš norėčiau tau padėti. Ar galėčiau būti tavo draugu? Ar norėtum lankyti su manimi sporto būrelį? Taip, norėčiau, bet aš toks silpnas. Nežinau, ar aš ištversiu. Turi pasitikėti savo jėgomis. Duok atvykus greičiau. Aš įvyksta. Ačiū, jūs išgelbėjo. Atsiprašom, kad prieš kiek laiko mes iš jūsų tyčiojomės. Dabar jūs žinot, kas mums buvo jausmas. Tai atleisim. Taip, atleisiu.